Labas vakaras, BetSafe, Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai. Šiandieną su jumis keliamės į Kėdainius, kur netrukus stebėsime rungtynes, kurias mums pristato Orlen Lietuva laimėjimų serija. Alenas Williamsas. 3 sekundės. Po susikeitimo, ten Freemanas buvo tokioje dobėje. Pasvaliečiai jų kelios atakos stringa. Šiek tiek galbūt ir pervertino dabar savo galimybę Žalgiris, o čia žaidimas atviroje aikštėje. Tai Pasvalio komandai turėtų patikti. Kuomet dvigubina reikia nusimetinėti kamuolį ir tuomet tų klaidų atsiranda. Juciko žaidime galima jie dabar išleisti prie krepšio. Dabar trukus Gediminas Petrauskas darila duolą, mes į aikštę. Žalgirio įėjimas į baudos aikštelę. Davisonas. Ir 3 taškai su Igno Vaitkaus pražanga. Kas darbininkas ir kovotas. Aš žaidėjas dabar kaip tik žaidžiantis veidų į krepšį ir puikus jo epizodas. Vienas prieš vieną, na čia yra žaidėjo lygis, tačiau užsibaigti nepavyksta. Prasiveržė geras judesys, geras žingsnis, o čia... Kuksikas baudžia. Ne vėl kažkais iš pakrepšio. Ir antrasis. Šio legionieriaus įėjimas. Aikštė gerokai sėkmingesnis, jau 8 taškus. Pelnės surodoti gynyboje Nevėžys opti, bet Vaitkus dabar jau turės greičiausiai žaisti vienas pats. Jo flauteris ir Ignas Vaitkus. Pravo jam ir lanko. Lambrechtas. Galinkai dviem rankom iš viršaus. Labai ribotas buvo jo minutės pirmoje rungtynių pusėje. Čia Lavrinovičius atkovoja kamuolį puolime dualą. Dar kartą iš trijų taškų zonos. Ir taip, galiausiai amerikietis plus 18 turi Nevėžys opti, bet 58. Dabar jau 40. Vaininkiamas. Išeitimas Lambrechtas. Traukiasi šiek tiek arčiau krepšio Timas Lambrechtas ir čia jau, taip, čia jau yra išsikeitimas. Trūksta nusiteikimo, trūksta dabar jau ir agresijos šiek tiek pieno žvaigždžių. Žaidėjo veiksmuose, gynyboje taip pat Žagaras metė laisvas, nepataikė. Sėdi dabar ant suolelio ir Žagaras sėdi ir Bradley Davisonas kažkaip paraleliai. Saulės mieste, taigi Nevėžys opti, bet šiuo metu taip susumuojant ir rezumuojant situaciją yra kovoje dėl... Freemanas. Reikia. Tačiau jį išgaravo į Dumas su sėkmingu Nevėžio žaidimu. Čia Martynas Arlauskas. Viskas, viskas. Šiandien Nevėžis optibet įrodė savo įpranašumą ir tai padarė užtikrintai. 83, 65.